Така секрет, що там якимось новим є. Взяти три жінок, цікавка турніра Кера, це проводить я спіролу, там знову три жінки. Aišku, yra ir kitų būdų, kaip per reklamą tu gali parduoti bet ką, bet tai nu, nėra kelias į sėdą. Kaip man atgydymo paskaitą, pavyzdžiui, kinesioterapijos paskaitą, žinot paskaitą? Be abejo, be abejo. Ar kaip man, ar Lietuvoje įmanoma tai parduoti, ar jos reikia? Yra poreikis, yra tikrai, tikrai. Kaip žmonėm padaryti, kad jie pasitikėtų, nes pavyzdžiui, aš tai noriu parduoti, bet galvas, aš 20 metų jaunuolis, būtų paskaitas gali. CV, ką esi padaręs, kokį klientą susiras. Bet tai visi baigės kursus, aš ne tokį įvykį. Man reikia baigės. Tikrai, parašyk man e-mailą, man padaryti gerą masažą, išdėsiu tai, bet atvarai klientą. Gerai, sveiki. Jūs išsipsokit, jūs čia filmuoja. Sveiki. Geras, geras, va pažiūrėkit, kiek žmonių nespėjo net tai, kaip sakė. Geras, geras. Aišku, sukritimas yra, reikia, bet dabar manau, tai yra rinkimai. Na, pirmiausia, tas, kas balsavo, tas, kurie visą laiką balsavo, manau, kad dalį atsimsime, kurie buvo dvejoja, dalis, kurie galvojo pažaisų, ir manau, kad to turės užtekti. Gerai, gerai, viskas gerai, viršinės. Taip. Realiai mane palaiko šiandien visos politinės jėgos, pradėjant socialdemokratais, baigiant apačiais lenkiais, baigiant tvarkiečiais, baigiant specialiais. Bet jie, nu kaip, jie nėra tirkantys, lipant pačios ir šaukti, bet jie tikrai palaiko komentarus, pateikėjimai komentarus. Tai yra daug. Nu, aš kaip neslėpsiu kaip priešingos stovyklos, tai iš priejų, manau, salai pasirinksiu. Dėkui. Gal. Čia svarbiausia. Čia pradžia. Socialdemokratas. O tai čia tai jau sakai, masant jau privalotas. Prieš rinkimus perskaičiau jūsų rinkiminę kampaniją ir iš daugelio dalykų ten buvo paminėta, nu, kad sutvarkysite ir kita nauja žaidimo sporto ir žaidimo aikšteles. Ir iš karto iš vaikystės prisiminiau, kad buvęs kiemas nu, buvo paverstas į apleistas statybas ir tos statybos nu, žirmūnų. Šimtas vienas? Taip. Jo. Arba mes kalbėjom jau. Tai va, ir nu, jūs buvot atvažiavęs į mūsų žaidimo aikštelę, dar žaidėt su mumis ir nu, jūs pažadėjot mūsų palaikytą prasme, kad viskas bus sutvarkyta, o nuosprendis, kurioje tai buvo priimtas ar 7-ais ar 8-ais metais, aš dabar neatsimenu. Ne, tai dabar esame teisme, dabar vat, manau, kad paskutinė instancija bus kažkur tai birželio mėnesį. Nu tai va, tai... Ar žalėt sutvarkyti tas dabar, dabar mums yra priteista sumokėti apie 2 milijonus litų kompensacijos už tą visą pastatą jaučiai. Tai jeigu tas sprendimas teismo liks, nes ana pusė nori 18 milijonų, tai tada mes be abejo tą pastatą perimam savo rankas ir tada mūsų rankos. Nes iš vaikystės, kiek aš atsimenu, nu ir dabar visos, nu, kiek aš apvažinėjau, kiek aš rajono apvažinėjau, tai, nu, vat, būtent mūsų kieme buvo viena iš puikiausių visam mieste aikštelių. Ir jie visiškai buvo sugadinta. Sutinku, čia buvo, nu, tikrai kvailas sprendimas ir visą kitą. Gaila, kad tik dabar dėl tų teismų ir dėl ginčių taip ilgiai užsitempė. Bet šalia dar jūsų planuojame, šalia netoli jūsų gyvenamosios vietos planuojame dviračių sveikatingumo taką nuo Valakupių iki Žirmūnų, iki Vingio parko. 24 km trasa dviračiams, pasivaikščiojimams, treniruokliai ir visa kita. Tai praeis praktiškai visai nebūtų nuo jūsų. Tai tikiuosi, nu, sutvarkysit viską. Jeigu laimės. Thank you.